Gossip FM. Brangus ir mylimi draugai, mes grįžtam atgal radio studijas į Bafemetriją ir jau grįžtam čia atgal su svečiu, aš tikiuos jūs save. Noriu girdėti jūs garsiai, labas. O, labai gerai, ir Iron Vitas, ir Giovanis pas mus čia, jau visi kartu, kompanija didelė, mačiau... Iron Vitas prieš ateidamas į studiją čia pas mus darė atsispaudimus, pristraukimus, atsilenkimus. Nu, kad geriau atrodyt, aš žinau, kad, žinai, jūs fotkinsit, tai kėdė pakilau, vis tiek, nu, pampingas turi būti. Pampingas, ne, aš jau vienas per Katlio kortas, kai tu irgi fotkinaisi, tai buvo 10 minučių, netrukdyk dabar Iron Vito. Jisai nuėjo, ką matė, ten buvo tas, kur gėsintuvas raudonas pakilojo, paskui padarė prie tų atsispaudimų, taip, žodžiu, normaliai, kaip priklausė. Faktas, nu, tai supranti. Kada esi širdį inžinierius, supranti, ir ieškai, neturi su kuo pasportuoti, žiūri, o, daiktas, ne, visiems atrodo gesintuvas, nu, matai, hantelį ten. Vytai, tu ar trumpai, mes kažkada pirmą kartą su tavim susipažinom, pavadinkim taip, nesmeniškai, bet sužinojom apie tave, pamatė trumpą video, repo video iš Kačialkos, ar ne? Tai tu esi, iš esmės, kultūristas, biznierius, kuris turi savo papildų parduotuvę, ar ne, dabar turi savo sporto salę ir plus tu esi raperis. Bet tas, kur... Gangster reperis, kur savo miltus stumdai. Žinai, aš visada prikolindavau, sakydavau, nu aš tikras gangster reperis, nes stumdau miltus. Nu taip, stumdau miltus. Faktas, faktas. Ir pradėjau iš bagažinės stumdyti, supranti, kas svarbiausia, nu, hustlerin. Ir vėliau kaip tikras gangster reperis pasukau į verslo kelią, bet vis tiek. Ir tada pasikeitė šiek tiek mano repas. Ir tas pirmas trekas, kur girdėjo, tai mūsų klubos, jis toks žoskas buvo ir visi galvojo, kad aš totalus maros. Taip. Ir vėliau aš išleidau gabalą svajonės ir staiga patapau aš motivatorium kažkokiu, tai visi pradėjo. O kokios buvo svajonės, pirk iš mano bagažinės baltą... Grįna, bananų skonio, proteiną. Pridėsiu ir šokoladuką. Jo, aš neatsimenu. Jeigu paimsiu šeikeriuką, pridėsiu ir šokoladuką. Moterį pridėsiu, žinai. Supratau. Tai klausyk, tai kiek metų tu esi reperis? Reperis aš esu, nu, klausiau repo iš tikrųjų nuo kokių 9, gal 10 metų, nes mano brolis buvo vyresnė, yra vyresnė 6 metais ir kai jam buvo 15, tai čia buvo 95-6 metai ir aš ant dviračio važdinėdamas mokydavausi 10 repo grupių, nes naujanose būdavo toks, jeigu tu nežinai 10 repo grupių, tu gali galvą gauti. Aš kurio tu namo naujanose? Šaltkalvi Kem 4 prie 39 mokyklų. Matai, aš iš Dariaus Girėno naujanose ir esu priežėdo. Ai, priežėdo. Taip. Ne, malai, stand of yes. O kiek tu gimimas esi? Aš tam 7. Matai, aš tam 4, klausyk. Nu, tai ne. Nu, jo draugu, tai tikrai turbūt. O jisai kapsų gatvėje negyveno jūsų draugų, niekas? Ne, tai visi naujanai gyventi, ten susimaišė, ten būdavo. Labai gerai, smagu šiaip. Nu va, bratulkas susiradau. Jeigu būsi naujanas, jau ramiai vaikščiai. Prie načniko ramiai. Visą laiką ramus, aš su kuršnibiliais atsišnikas. Supratau, tai Iron Vitas šiandieną pas mus, kas nežinot, pasidomėkite, o kodėl aš neveltui apie repą užsiminiau, šiandieną norim sugroti kelis tavo trekus, galim trekus. Kaip sakyti, ne? Būtent reikia trekus. Trekus. Tai sakyk man dabar, muzika, kas tave inspiruoja ir ar tu sportuoji su šitą muziką, su kuria tu gamini? Ne, jeigu aš sportuočiau su savo muzika, tai aš atrodyčiau turbūt minus 30 kg. A per greitas ritmas, ne? Ne per greitas ritmas, jokauju, aišku. Aš su muzika visą laiką sportuoju, turi būti gera muzika, bet kad... Tai vat, supranti, turi būti gera muzika, dėl to aš su savo nesportuoju. Ne, iš tikrųjų svarbu. Gerai, bet kur tu įkvėpimo semiesi? Įkvėpimo semiesi, nežinau, iš gyvenimiškų patirčių kažkus. Būna prikolas, va, kur dabar turbūt grosim, pasiruošk vasaroj sezonui, ne, čia grinai man ant durnių studijai, nes turiu ir įrašų studiją savo. Tai sėdim, su gitarą pradedam čirpinti kažkokį nesąmonę, sugalvoju motyvą, labai juoktis pradedi ir sakai, davai padarom. Tai ko mes apie to nežinom? Tu esi, reiškim, stumdai miltus gerus, ne? Ir tabletės. Ir tabletės, reiškim, taip. Toliau tu turi savo džimą čia, ar ne? Jo, čia mes trys investuotojai, Summer Gymas, Palangoj. Mes buvom su Jonu sportuot, labai super, jėga. Kietai buvo patenkinti, tai labai džiaugiuosi. Tada tu esi reperis, tu turi savo drabužių brendą. Taip, dizaineris. Dizaineris, tai jo? Dizaineris. Super.
Okay. Dar su seminarais pavažinėjau čia, nu, nuo 2. 7 jau darbai, ar aš skaičiuoju? Ir bandysiu įrašų studiją 8. Jo, įrašų studiją 8. Ir ką dar bandysis, sakai? Ką žinau, aš jau dabar jau pasimečiu. Nu, seminarai, repas. Muscle Fest, nebandysiu padaryti? Kur visą savaitgalį pampuškė vyksta. Šiaip būtų prikola, aš kažkada tai ir su draugai šnekėjau, sakau, ką galima būtų padaryti, vat, su sportu, ne, su vienit, bet, nu, jeigu vien sporto savaitgalis, ką čia. Ai, dar mes darėm Fight for Fitness tokį projektą su kovos menai, su Fight Academy. Kur buvo Vingio parke. Renginį organizuoja, reiškia. Jo, Vingio parke darėm atviras treniruotis, tada Gedimino prospekte, tada vėliau uždarimą darėm Malijorkoje, visi hebra išskridom ir Fight for Fitness treniruotis padarėm. Žodžiu, visokių nesąmonių. Nu rimtų, klausykit, tai dabar paklausom tavo treko, kurį aš labai noriu visiems čia reprezentuoti, tai kaip aš suprantu, jis tai vadinasi yra Pasiruošk vasarą. Jo. Grįžtum atgal į radijos radijas DBFM eteryje su jumis Jonas Rolandas, radistai, ir turim svečių. Šiandieną pas mus yra muscle manas, iron manas ir visaip kitaip, iron vytas. Iron vytas, kodėl tokia pravardė? Ne, čia žiauri paprasta istorija, tai kada atsirado Gmailas, toks dalykas kaip Gmailas, reikėjo iki sugalvot, kaip pasivadin. Būtinai. Nu, man ten buvo 15, gal 16 metų, o kas, kai tu sportuoji, tu gyveni, tu, lemba, kaip čia, Vitas Bolik. Kaip čia, ir vėliau toks Iron Vitas, jie, ir pasidarėjau Gmail Iron Vitas. Kada ir aš jau pirmą treką, aš net iš vis negalvau iš tikrųjų, kaip pasivadin. Nu, galvau, lemba, nu kaip čia. Ir vėliau draugeliu sakau, ai, tai gal būna kaip Gmailas, Iron Vitas ir viskas. Ir prilipo, ne? Ir tiesiog, ir dabar prilipo, netgi keista, kai eini gatvį ir kviečia, Iron Vita, arba čia Iron Vitas. Iš pradžių, kas? Mano brangus draugai, jeigu turite klausimų, Mr. Iron Vitas, bet kuria jo profesijos dalimi, arba norite pasveikinti su gimtadieniu, kuris jau bus rytoj ir jam sueina 18 su daug patirties, tai savo sveikinimus ir klausimus visus rašykite radistų Facebook'o paskyroje iš karto po Irono nuotrauką. Koks atsimenėjau, koks buvai mokykloje? Buvai kustras iš karto jau prie hebros, ar buvai užsidaręs, vienintelis klausiai repo, viskai visi klausė, gal rusiško muziką? Aš buvau tas, kuris su hebro visą laiką ir mokykloje labai negerai mokiausi, ir mamai mokytojai sakydu, nu vitukas tai nesimoko, bet šiaip geras yra. Ir nu aš iš tikrųjų ten praleisdavau tų pamokų, bet niekad nesikalbinėdavau su suaugusiais žmonėm. Nu kažkaip man tai vis tiek pagarba suaugusiam buvo. O rajone tai aišku, nu kada tu paliavoji ten nu mažų metų ir klausai rūki verhį arba ten rimka vodkina stalė ir namie vis tiek repo paklausai draugams atneši kasetį, nes kasetėm būdavo, paklausyk, jie nesupranta, kas čia per repą. A ne, nu tai ir taip namuose klausydavai, o gatvėj su gitarą brazdindavai ten padakačkai, kas vanuininkai žino, kur tenais, ir mes ten sėdėdavom, palevodavom. O kaip tu rasdavai tą viduriuką, kad su hebra reikia būti vis tiek vienokiam, o kai grįžti namo, tave traukia prie to tikro repo? Ne, nu kaip, mane, aš nebūdavau, kad sėdžiu, pacanski, visą normalinį, o grįžtų namo, gangsta. Gangsta. To nebūdavo. Tiesiog jie žinodavo, kad aš mėgstu, bet aš kada atnešdavau į mašiną kasetę, nes vyresni draugai būdo, įkišu jums kasetę, o ten deca arba balans, rusiai, ulyš neapsai, zadėryti virknasai, davai tiskazų, muh, jie sėdėjo škačialinus, blin, koks geras jie. Kas čia? O tai tau patinka Bad Balance? Ai, man žinok, patinka visokia muzika ir manęs kažkada tai bičiulis važiuodamas mašinai, jis sako, Vyt, aš iki šiol nesuprantu, kokia tau muzika patinka, nes gali grot repas, aš kačianis ir repuosiu ir gali grot, a božai, kokoj mašina, ne, man irgi prie. Viskas tinka tau, ne? Nu, ta prasme, aš atrandu kažką tai kai kuriuose dainuose. A tau nebuvo parkių, pavyzdžiui, kai 17-18 metų, ką tu nori veikti gyvenime, ten reikia stoti į universitetą, gal kažkai darbą ieškoti. Aš labai norėjau dirbti apsauginiu, iš tikrųjų. Karolinos klube, ne? Ne, nežinau, norėjau labai dirbti apsauginiu ir baigt trenerio specialybę, būt treneriu. Ir brolis man pasakė, Vytai, nu, treneriu bet kada galės. Stoki kur nori, aišku, su mano pažymėjais nelabai galėjau stot kur noriu, tai stovau į kolegiją reklamos vadybą. Ir aišku, aš ir padirbau apsaugoj, padirbau tuo pačiu treneriu, be jokių mokslų baigimo. Nebuvo, kažkai aš visada gyvenu tai, kaip man patinka ir aš negalvoju, ko aš noriu būti, aš tiesiog darau, kas man patinka. Nėra tokio, kad darbo, pas mane visas darbas susijęs su mano malonumais. Ir kai klausi, ką tu veiki laisvalaikiu, nu šiaip, nėra tokio sąvokas, kai laisvalaikis yra gyvenimas. Neturi laisvo laiko. Aš va dabar, čia, nu, kaip sakyti, ar laisvas ar nelaisvas laikas. Nu, kaip mes, kaip įvardys, ar jums tai yra labai sunkus darbas?
Nu, taip. Šiandien aš norėjau gulėti lovytį ir žiūrėti filmukus. Lovytį ir lovą. Nu, jo, tai gal jau per ten kiek ten 10 metų. Ne, jau ne, mes šiandien, žinok, labai rimtos patirties turėjom. Šiandieną skridau su Red Bull Air... Force. Ką? Ne, Air Force, ten buvo. Air Race lėktuvų. Akrobatinis, kaip Jurgis Kairys skraido. Esi matęs? Jo, tai va taip mane pravežė. Tai man irgi čia šeštainį draugas mano bičiulis Vilius sako, oi, Vytai, klausyk, kad varysi, eisim šokti su parašiutu. Oi, žino, kad esu aukščio bijau. Sakau, šokti su parašiutu, jo. Nu, sakau, nu, sakai, reikia su baimėm kovot. Nu, iššokau, viskas normaliai, ramiai buvo, nieko šiandien. Vieno kilometro ar trijų? Trijų. Su instruktoriu? Jo, jo, su instruktoriu. Tu tempiai žemyn, man atrodo. Jo, tai jis sako, buvo Latvijos, sako, skokia vėsi, nu, tai kiek sveri? Sakau, nu, ką žinau, 108, 110, 112, nu, aš nežinau savo svorio, jis sviruoja. Sako, tu nejokauk, turim, tai sakyk, sako, svarbu, bet viskas normaliai, buvo iššokau. O ką, virš 100 kilo nenori imti, ne? Aš nežinau, gal jisai tiesiog, nu, aš virš 100 kilų, nu, paėmė, reiškia. Bet tu toksai, vat, įsikačiokas, galim pasakyti, ar taip. Neturi masės, ar taip. Tu daug papildų vartoji per dieną, pavyzdžiui? Dabar tikrai nedaug, dabar pas mane iš esmės eina BCA, glutaminas, pagrindinis ir baltyminis kokteilis. Tai dar vienas per dieną? Baltyminis kokteilis, tik vienas maistas yra pagrindas, nes, nu, tu gali ten, aš anksčiau, kai maniakas būdavau, ten prisidėdavau krūvas tablėčių ir valgiau, ten, jau, tu ne maisto nenori, bet vis tiek ne, aš šitas neveikia, bet palauk, gal už 2 mėnesius veiks ir valgiau, žinai. Nu, iš tikrųjų, pakanka labai nedaug, reik tinkamai tik suderinti. Mityba ir papildus, ar ne? Ne, mityba tai yra svarbiausia, nu, papildas ir yra, kad ir aš turėčiau sakyti, ne, hebra, ateikit pas mane į šopą ir pirkit papildus, iš tikrųjų, pirkit to, ką reikia. Nereikia tenais prisidėti po 3 tai ką tu valgai per visą dieną, pavyzdžiui? Aš esu matęs tokį bičą, kuris toks bando užsiauginti dar daugiau masės, tai jisai po 2 mėsainius su with the raw beef valgo, žinai, paskui jogurtelė su proteinke, paskui proteinke su koktėlė, visą laiką viską ant baltymų. Žinai, tas burgeriai, ne, aš dar tokį projektą turiu kaip Iron Quest video projektas, kur aš keliauju po džimus ir dabar dar naujo pradedam tokį kūno kultas, kur aš visokius mėsainius vat darinėjau, tai aš kada atidariau vienas greito maisto sumuštinį, tai aš supratau, kad ten nieko nėra išskyrus angliavandenių ir riebalus. O svarbiausia tai yra baltymai auginimui, tai tie burgeriai tikrai niekam tikia. Nu, daleiskim, jeigu... Bet jautienos, jeigu plain yra jautiena, ne? Žinai, ten ta jautiena, vėl nežinu irgi kokią jautieną, nebent tu išimtum tos kotletus, suvalgytum atskirai, žinai. O šiaip, jeigu normaliai diena, kad aš normaliai susidėčiau, tai būtų apie nuo 800 iki 900 gramų vištienos, 10 kiaušinių, apie 300 gramų ryžių arba grikių, plus avižinė košė ir kokios dar žuvies. Čia per dieną? Taip. Čia tavo racionas. Maladėt, bičiai. Tai va, plus šeikas. Ne, tai šeikas po salės visada gerai, bet, nu, būna užmiršti, būni, ne, čia kaip kada. Prieš, pavyzdžiui, prieš konsus aš privorkautai varau. A ne? jo. Išprivorkautin gerai. Jo. Išprivortautin publiką. Jo, nes būna, nu, reik laukti ant konso, ne, ten tau išėjimas 12, 1 valandą, 2 valandą būna, tu ten atvažiavęs ten 200 km čilinį, lauki, kiti gal geria, aš kadangi nevartoju alkoholio, aš ten sėdžiu man, o tada reik nusiteikti, visi ką čia geri, opa, nu ir davai. O kodėl negeri Red Bull'o kokio, bet cukraus? Geriu, aš, bet tas man kofeinas, tos, žinai, energetikos, jis sintetinis kofeinas, man patinka, kai būna goranos pagrindu, žinai, tada jisai sustimuliuoja kitaip, nu, nes nuo Red Bull'o blogas. Nuo to pradeda perštėti visą odą. Nuo papildo. Ja, ne, ja. Tai jeigu ten betalaninas būna, aš tai mėgstu, aš pavyzdžiui, čia SMRG'me turiu, kai vat ateisit užvaišinsiu, aš jūs atskiras, vat būtent ta veiklioja medžiaga, kuri kelia niežulį susimaišai, tai visas... Ten, kur net kapšelis niežulį, ne? Ne, tai šiaip nejautė, ne? Ne, tam visai man, kad taip, kad kažkas būtų jisai niekada, bet vat, po to, žinai, pradė neštėti kažkaip nuo viršaus, kojas, rankas, ta, ir paskui baigėsi ties čia, žinai. Ir visi žiūri salį, kai tu ten vaikstys. Vaikstu, galvoju, ar dar vietoj, nes galvoju, nutirpia viskas. Gerai, paklausom, klausykit, mes turim Iron Vito dar vieną gabalą. Čia jau toks piktesnis. Čia gabalas vadinasi rajonas. Nu, čia darbinis pavadinimas, jisai šiaip vadinasi tiems, kas su mumis. Ir jisai toksai kačialavas. Kačialavas. Paklausom, kam skirtas šitas kūrinys? Kam skiriam? Kam skiriam visiems tiems, kas su mumis ir kas klauso mano muziką, kas klauso radistus ir kas
tūsina žodžiu. Ir kas kačialina pitskė. Kas kačialina pitskė. Kas padaro dabar daugiau negu 10 pristraukimų. 46 minutės po 7 valandos vakaro, CBFM eteryje, čia radistai ir pas mus svečiuose šiandieną ne pirmadienis, tačiau svečių turime Iron Vita, žmogus repas, žmogus gangsteris, kuris pradavinėja įvairiausius papildus, turi savo sporto salę ir ko jis tik tai neveikia savo gyvenime. Iron Vita, kokia tavo vat, kitas tikslas gyvenime, kokį tu žadėjai užkariauti? Tikslas? Oi, labai tu daug tikslų. Visokių norų yra. Norėčiau kultūrizmo varžybas padaryti įdomis, nes dabar pabandžiau trikovės padaryti. Išėjo rankų lenkimų, išėjo kultūrizmo, išėjo. O pats jam sudalyvauti? Va, noriu štangos spaudime sudalyvauti, nes mano asmeninis rekordas yra 200 kg tris kartus paspausti ir su Hebra, kurie dalyvauja varžybose, sako, nu, normalus rezultatas. Tai vat galvoju, būtent tam pabandyti ruoštis ir įspaus kokius 2-2-3. O čia kaip sako, su Maike ar be Maike? Be Maike. Ne, nu su Maike, tokia. Nu, nes, ne, be Maike. Be specovkis. Be Maikės. Yra YouTube'e, kas nori įves Iron Vitas 200x3 ar 3x200. Tai aš ten prieš porą metų taip andurnius pabandžiau, žiūriu, gaunasi. Nu, bet visa tavo pradžia buvo. Solidus, ne, 200 išstumt. Šaltus. O pradžia tavo, atsimeni pačios pirmosios atėjimus į sporto salę, iš kur ta motyvacija, kodėl pasirinkai dar sporto salę? Nesakai, kad tu šiam 7 tik sveri, ar ne? Šiam 3. Šiam 3. Dabar sveri 180. Ta 10. Taip. Motyvacija, kokia motyvacija? Tiesiog norėjau būti geresnį savo į pirmoje eilėje ir aišku, norėjau daugiau iškelti. Ir atsimenu, kai kėliu gal 2 hantelį ir čia į galvą net savo neužsimečiu, nes jie taip susidaužė prie akių. Tada, kaip su kiam kilu, ten kilau ir čia nenumečiu irgi ir kitam tai iškart, ai, nesportuosiu, man atvirkščiai norėsiu, daugiau, ašgi galiu, aš padarysiu ir ilgą laiką eksperimentavau visaip skirtingai, sportavau, dariau ir turbūt per šitus 13 metų, ten 12-13 sporto nesu realiai praleidęs, kad ai, nu esu, kai kosius laužiau 2 mėnesius, bet ir tai aš ten dar su ramentais į salę jau ir bandžiau kiloti. Ilgiausiai 2 mėnesius. Nu jo, nebuvo taip, kad aš nesportuočiau. Vytukai, mes turim klausimus kelis tau. Ne. Tu nori kažką, prašau. Norėjau paklausyti apie motivaciją, nes pats tu minėjai iš repo žodžių, žmonės taip suprato, kad tu motyvuoji ir pats supratai, kad gali motyvuoti tą jaunąją kartą ir dabar tapusi, kad toks esi jau kaip ir motivatorius. Tai dabar tu turi pagalvoti, ką turiu pasakyti iš tikrųjų. Aš manau, kiekvienas į savyje turi tos motivacijos ir žino, aš tiesiog jiem turbūt užtikrinu, kad jo, tu teisingai mastai ir daryk, nes kiekvienas mes kažką tai norim ir galim padaryti ir kas mus stabdo, tai stabdo tiesiog aplinkiniai ir baimės, ne, kaip ir sakiau, aš pavyzdžiui bijau aukščio, aš galėjau sakyti draugui, nešoksiu iš lėktuvo, o kas nutiks man, nu kas, nu blogiausiai prisiplosiu, nu tada reiškia baimė nugalėjo, bet aš pabandžiau baimę nugalėti. Ir aš manau, didžiausias priešas yra tie pseudo draugai, kurie sako, tu durnas, tu ten nieko nepadarysi, aplinkiniai visi sako, tu nieko nepadarysi, o iš tikrųjų milijonai pavyzdžių, bet kokį daiktą žmogus padarė, va, ten nežinau, ten cukrus pakelis, ane, guli, kažkas sugalvoja, kad įdėsi popierinį pakelį cukrų. Ir tikrai jo draugai durnina, sako, taigi cukrus šaukšteliais dedai, kokį tu popierinį dėsi, ne, bus patogiau. Nu va, kažkas jiems sakė, kad ne, o va, mes turim štai cukrų. Nu, bele kokį daiktą. Taip. Pozityvus berniukas pas mūsų Iron Vitas. Klausyk, tau turim kelis klausimus nuo mūsų klausytojų. Ir klausė vienas toks berniukas vardu Lukas. Kiek pritupimų padarytum, jeigu tau ant pečių būtų Rolas, o Rolo ant pečių būtų Jonas? Mes kartu sudėjus, aš esu 9, kiek tu? 7. Tai turime 106 kilų. Kiek kartų galėtum įtūpti? Oi, čia jeigu su štanga, tai aš pasakyčiau nebejotinai, ten 10-15, bet su žmonėm, tai jie yra gyva mėsa, jie juda, jie sviruoja, tai čia vėl nežino, kiek. Na, bet vis tokių svarių 10 pritupė. Jo, bet įdomu būtų pabandyti. Vytai, kokia tavo bitkės apimtis yra? Iš tikrųjų senai matavau, bet kem 9, pem kažkur, tai va taip. Kada naujas repo gabalas? Va, pagrojo radisti šiandien 2 gabalus, kurie nelabai girdėti buvo. Ir greit klipas vėlgi ten su Deivūzu įrašytas iš kitokiems ir su aktoriu Mariu Repšiu, ten mes įrašėm gabalą ir klipą nufilmavom, tai jau toj turi būti paviešintas kažkur tai. Ieškau kaip įdomiau. Klausi, vyrukas, Ovidijus, už kiek man padėtum numesti 30 kg? už kiek, nu, kaip suprastu, už kiek, ašgi už jį nesportuosiu. Ne, tai būtum treneriu, pavyzdžiui, asmeniniu, kad kiekvieną rytą išrikeltum. Ne, aš buvau asmeniniu treneriu ir tai žiauriai nedėkingas darbas ir
Kodėl? Todėl, kad tu stengiasi atiduoti visą savo žinias sukauptas, tu aiškini žmogų, jis ateina kitą dieną, aš skaičiau ir kokią nors nesąmonę pasako, nu tu vėl bandai įtikinti. Atrodo, rezultatas jau kažkoks tai yra, bachis į dvi savaitės arba mėnesį dingsta ir ateina vėl toks pats. Amba, palūžau ir, nu, žiauriai iš tikrųjų sunku ir aš patarimais, tai va, kas eina gatvėj sutinka ar sporto salė, aš visada patariu, papasakoju, kaip numesti ir, ir tos informacijos yra tie, kad tu, oj. Klausiu dar Kostas, klausia, kokį, oj, atsiprašau, kiek maks kiaušinių esi suvalgys vienu prisidimu? 18. Baltymų tik tai ar su triniais? Su triniais buvo gal 5 ir, ir likusi bitrinių, bet ten jau buvo žos. Čia buvai susilažinęs kažką? Ne, ne, tiesiog pasiskaičiau. Čia žaliai ar ne? Čia ne, ne, žaliais aš esu apsinuodęs ir hebra, kas sportuojat, jokių būdų nevalgykit žalių, neįsisavina tas baltymas. Jisai tik tai įsisavina, kai jis būna keptas arba virtas. Bet tai perokį rodė, kad... Nu tai perokį rodė, aš irgi perokio prisižiūrėjęs, vėmiau 4 dienas ir numečiau, nežinau, kiek kylų ten. Dan, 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 dan. Supratau, gerai. Dar vienas jo klausimas buvo, kaip kilo idėja sukurti Summer Gym? Kilo idėja paprastai, tiesiog norėjusi pasportuoti kur nors grina morė ir kad Hebra turėtų vietą, visi, kas sportuoja Lietuvoj, turėtų vietą, kur susitikti. A ne, ir, ir, ir kažkaip tai su draugais bešnekant, nu kai vien, aha, vat galima padaryti, rimtai galima, prisiminiau, kažkas sakė, kad Palangoj kažką galima padaryti, nu ir pradėjom dylinti, nu tiesiog mašinui važiuojant. Lengva gauti spotą ant Palangos pliažo. Nelengva. Pas, čia jo reikia. Jo. Ne, tai konkursai vyksta, tai dabar 3 metus konkursas, kas po 3 metų vėl nežino kaip. Bet dabar 3 metus čia bus galima rasti Summer Gym. Jo, vasarom. Iki rugsėjo mėnesio mes turim leidimą, baigsis rugsėjais, išsirenkam, papum. Ir galbūt dar viena vat svajonė, tai Vilniui padaryti sporto klubą, tai va tos treniruoklius kažkur laikinai apgyvendinti Vilniui ir dar dapirkti ir padaryti hardcore gymą. Hardcore vadinsis, ne? Ne, nežinau, kaip vadinsis, bet norėčiau tokį American style, kad nebūtų toksai gražus, būtų hardcore'inis, bet tvarkingas. Ne rusys, bet didelis tvarkingas, kur ateina u Hebra. Loftinis toksai, jo, ne? Jo, kur C.T. Fletcheris toksai, žinai, parada. O tu žiūri savo motivacinius video, kur tas juočkis toks yra, kur... Jo. You don't tell me. O tu rusiškai žiūrėjai? Ne, rusiškai ne. Tu rusiškai, va, pažiūrėk, ten visi tie fuck yra išversti kitaip. Ne? Žiauriai gerai. Išversta tik tai, ar kažkoks bičas rusiškai? Bičas rusiškai išverčia ir vadinasi jis pliušavoja barada. Šitas C.T. Fletcheris. A, davai, vstavai, žalėtam. Žiauriai gerai. Žalėtavai. Ja, žalėtai, papasvaju. Tai ten esi žiauriai prikolinas. Aš nežiūriu kaip motivacijai, nes man atrodo pakanka, žiūriu informaciją. Video kiekvieną dieną vis tiek aš prisėdu. Tūlikė. Pasigilinė. Ne, faktas, kiam kad tu tūlikė. Kol kojas nutirpsta. Jo, tada atsistoja. Blėt, nu ko tas gimarojas, nu čia? Turbūt nupritum. O sportuoji kasdieną? Ar beveik, būna taip, kad... Beveik. Žiūriu, kaip išeina į savaitę 4-5 kartus reikia. Bet kaip išeina, nėra, kad taip pastoviai. Lenkantis grafikas. Ką gali palinkėti jauniesiams sportininkams, kuriem gal šiek tiek trūksta motivacijos ar bijo, sakykime, ar nemato rezultatų? Kiek reikia eiti į treniruotės, stengtis, kad pamatyt pirmus rezultatus? Skirtingai, jeigu mytyba susiderins, jisai pamatys per pirmą mėnesį ten prieauks ten 3 kilus ir sakys, jie, va kada daini prie 100 kilogramų, va tada jau ne kažką, žinai, keičiasi kūnas, bet vėlgi susiderint mytybą pirmoj vietoj, neieškot stebuklingų papildų, kur būtų nupieštas kačiokas kažkoks, tai pirmiausia mytyba, tada su normaliai žmonėm pasikalbėti apie maisto papildus, o ne... su prekeiviais, ne, nu, ar ten atėjusi parduotuvė, dažnai irgi ten primala nesąmonių, prisako, ką netu. Ger, žodžiu, pirmiausia, mytybo vėliau tinkami papildai ir varyt, ir tikrai, čia ne tai, kad, ar kiek aš ten per 3 mėnesius, čia jau metais reikia žiūrėti, ko tu nori. Čia jau tikrai. Tada kad nors kitą tegulai. Nu ir tavo pabaigai palinkėjimai teigiami, kaip tu motyvuojas savo dainuose, sakinukas motyvuojantis jaunimui, kuris norėtų būti motyvuotas. Vis neapsisprendęs, nežino, kaip čia, ar eit sportu, ar tūsins ne, draugais. Aš vieną pasakysiu, jeigu jūs tikitės, kad iš sporto uždirbsit ir gyvensit, tai tikrai taip nebus. Nu, labai yra, nu, aš ir realistiškai sakau, sportas labai gerai padeda išmokti disciplinos, tikslo sėkimo ir to atkaklumo. Jisai visą laiką gyvenime gali eit šalia, jeigu jūs sugalvosit kažkokį verslą, kaip uždirbti iš to sporto pinigus, tai viskas ok, bet visą laiką mąstykit ne tik tai, kaip bicepsą užaugint, bet dar ir kažką tai priedo veikit. Ačiū to labai, Vytai, buvo smagu tai čia turėti. Malonu susipažinti.
Žaibas, vyrukai ir jaunimas, berniukai ir mergaitės, mes grįšime po 8 jau su skambučiais. Čia buvo radistai Arnvytas ir mūsų svečias. Ate.